Labą dieną, mokiniai. Šios dienos mūsų pamokėlės tema – sutvirtinimas šventosios dvasios sakramentas. Kaip pirmąją dovaną savo tikintiesiems, jis atsiuntė nuo tavęs, o tėve, šventąją dvasę, kuri išbaigė jo darbą, pašventindama pasaulį. Ar šis sakramentas yra būtinas, mokiniai? Sutvirtinimas, kad galėtume suprasti jo svarbą, pradėkime nuo kelių gyvenimiškų klausimų. Pirma, ar galima ledo ritulio varžybose žaisti be šalmo ir apsaugų? Antra, ar galima gaminti automobilį be saugos diržų? Ir trečia, ar matėte tokią knygą, kurios trečdalis ar daugiau lapų būtų tušti? Mąstydami ir būdami sąžiningi, į šiuos tris klausimus turėtume atsakyti ne. Panašiai mąstome ir apie sutvirtinimą. Jei priimame tik krikštą ir pirmąją komuniją, o sutvirtinimo ne, sustojame tikėjimo kelyje. Tai tas pat, kaip pradėti mokytis ir nebaigti mokyklos. Krikštas nutiesia kelią į amžinybę, o sutvirtinimas padeda juo eiti. Paklausykime teksto apie šventąją dvasę. Šventoji dvasė yra tikras dievas, ne šiaip jėga ar kosminė energija, bet dieviškasis asmuo, kuris nori apdovanoti mus įvairiomis savo malonėmis. Naujajame testamente šventoji dvasė vadinama parakleitu. Šis graikų kalbos žodis turi daug reikšmių – globėjas, guodėjas, pagalbininkas, užtarėjas. Visos jos rodo šventosios dvasios asmeniškumą ir artumą. Nors šventoji dvasė veikia visose sakramentuose, sutvirtinimo sakramente ji veikia ypatingai. Visus kitus sakramentus šventoji dvasė padaro veiksmingus, o per sutvirtinimą ji pati mums save dovanoja. Todėl švesdami sutvirtinimo sakramentą mes švenčiame šį asmeninį susitikimą su šventąja dvasia ir mokomės dovanoti save kitiems. Sutvirtinimu atbaigiamas krikštas, bet nekrikščioniškas mūsų gyvenimas. Krikštą gavome, kai buvome kūdikiai, tad jo net neatsimename. Kunigui ruošiantis mus krikštyti, krikštatėviai, tėvai ir bendruomenė už mus atsakė į klausimą, ar tiki. Dabar užaugome ir galime patys patvirtinti, kad norime priklausyti Kristui. Jo bažnyčiai, kad norime jo dovanojamo prisikėlimo ir amžinumo, kuris duodamas per šventąją dvasę. Ji sustiprina mus, padeda ypač, kai sunku eiti gyvenimo keliu. Pirmosios sekminės suteikia apaštalams įvairių šventosios dvasios dovanų, kurios leido jiems drąsiai ir išmingingai skelbti gerąją Jėzaus naujieną. Kad gautų šventąją dvasę, apaštalai turėjo pasitikėti Jėzaus žodžiais ir susirinkti į vieną vietą. Sutvirtinimo dieną ir mes švenčiame savo sekmines. Susitikimas su šventąja dvasia. Taigi sutvirtinimo sakramentas yra ne tik sustiprinimas, sutvirtinimas šventosios dvasios dovanomis, bet ir mūsų apsisprendimo patvirtinimas esu Kristaus. Kaip švenčiamas sutvirtinimas?
sutvirtinimas švenčiamas bažnyčios bendruomenėje. Šio sakramento išorinis ženklas sutvirtinamojo patepimas, krizma ir vyskupo rankos uždėjimas. Paprastai sutvirtinimą teikia vyskupas, kartais jo įgaliotas kunigas, kuris ištiesęs ranką virš sutvirtinamųjų prašo atsiųsti šventąją dvasę. Visagalis Dieve mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus Tėve, tu krikšto vandeniu ir šventosios dvasios gale išvadavai iš nuodėmės vergijos šiuos tikinčiuosius ir atgimdėjai juos malonės gyvenimui. Dabar, o viešpatė, atsiųsk jiems šventąją dvasią globėją, duok jiems išminties ir supratimo dvasios, patarimo ir tvirtumo dvasios, žinojimo ir maldingumo dvasios, pripildyk juos pagarbios tavo baimės dvasios, prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Taigi, ką tik girdėjote vyskupo maldą, kurią jis kviečia šventąją dvasę sutvirtinamiesiems. Raskite ir pamąstykite, ar tiesiog savais žodžiais apibūdinkite 7 šventosios dvasios dovanas. Pamąstykime, kokias šventosios dvasios savybės atskleidžia Jėzus ir kuo jos jums yra svarbios. Mokiniai, ačiū už pamąstymus. Šios dienos pamokėlė baigta. Nepamirškite atlikti užduočių pratybų sąsiuvinyje. Sėkmės darbuojantis ir iki pasimatymo.